Labas vakaras, norėčiau pirmiausia pagirti žaidėjus, tikrai ir gerų žaidimų, ir kai kurios dalykus padarytus tikrai gerai, ir galim padėkoti už tokį palaikymą, ir kad taip prie šventės visi noriai atėjo ir sukūrė tą nuostabią atmosferą. Na, kai žaidi su Žalgiriu, bet kurią tu savo kažkokią mažiausią persvarą ar laisvą metimą, tu vis dėlto turi paversti taškais. Nedaug tų galimybių turėsi, bet kai jas turi, tas, manau, kertinis momentas buvo prie lygaus rezultato ketvirtam kėlinį, kai Krisas prameti laisvą tritaškį, o Vestermanas kitoj pusėje su Sirena įmeti kairę ranką, sunku metimą su Sirena. Po to Ulanovo tritaškis, realiai per rankas, o mes dar du turėjom tikrai geras pozicijas, mūsų metikai, tai taip, reikia irgi tos sėkmės. Kitaip, manau, labai sudėtinga yra laimėti. Bet šiaip noriu pagirti vyrus su gera kova, geru darbu. Trener Mindaugas Kačinas paskutiniu metu šlubavo prie tritaškio linijos varžovai, dažnai ir rizikuodavo, palikinėdavo, šiandien toks geresnis pasirodymas nudžiugino. Dirbam tą linkmę ir žinom savo silpnybės, kaip ir varžovai žino mūsų silpnybės ir matot, kaip yra žymiai lengviau žaisti, kai tie žaidėjai, ant kurių rizikuoja, jie pataiko. Taip kad, na, čia gal jau reikia kiekvienam žaidėjui daugiau įdėti darbo. Nu, krepšinis yra šiaip taip paprastas žaidimas, jeigu tu laisvas esi, tu turi pataikyti. Taip, nes, na, arba reikia tada ieškoti kitaip modeliuoti žaidimą. Jūvingas su Lietuvos Rytu nelabai rezultatyvus rungtynės, šiandien prie Žalgirį, gal toks rezervas, sakykime? Manau, kiekvienas galim, kaip ir aš treneris, taip ir žaidėjai, surasti rezervų, kur galim geriau padaryti. Žinoma, taip, iš jo norim gal ir geresnio žaidimo. Ir norisi gal ir tų taškų kartais, ir tų metimų, kuriuos, nu, kaip ir prametė ir taip toliau, tačiau nu, čia visada mes, manau, surasim, taip, nesinori po tokių rungtynių ieškoti. Ketvirtam paskutiniam varžybų rate reguliaraus sezono vis tik ir tam trejetų lyderių pralaimėjote. Kiek apmaudu, kad nepavyksta užimti trečios pozicijos ir ko gero dėl ketvirtos tenka tik kovoti? Visada yra apmaudu, visada tu pradedi sezoną, kada yra nulis pergalių, nulis pralaimėjimų su ambicijom, su tikslais, kuo aukščiau užimti poziciją, kuo aukštesnė prieš play-offus, taip kad čia yra normalu, manau, ir niekas nesuprasų, jeigu tokia komanda kaip Neptūnas deklaruotum, kad norim pakliūti į play-offus. Taip kad ne, taip norėjom, taip gaila, nu, turėjom daug sudėtingų situacijų šį sezoną. Netgi labai sudėtingų, taip kad, nu, aš tai priimu kaip treneris, kaip labai didelę patirtį, man tai yra neįkainuojama patirtis, niekas kitas tokios neturi, taip kad, nu, čia vėl, žaidžiam reguliarų ir ateina play-offai, taip kad, nu, čia ir vėl, dabar liko kelios dar rungtynės reguliariam, privalom kai kuriuos dalykus pagerinti, kuriuos akcentuojamės, kai ką kaip keičiamės ir taip toliau, ką keičiam žaidime vienose rungtynėse, kitose, privalom į save žiūrėti daugiau, kad gerint savo žaidimą. Nemaž tikimybė, kad na, įveikus ketvirtfinalį, pusfinalį lauktų Kauno Žalgiris. Jūsų nuomonė, kai už Žalgiris baigė pasirodymo lygoje, šiandien yra įveikiama komanda? Manau, kad aš neturiu teisės galvoti dabar apie pusfinalį. Pirmiausiai. Žalgiris, apie Žalgirį, na, sakykit, visi tuos savaitės, tas dienas, ketvirtadienis, penktadienis praleidom prie televizoriaus stebėdami jų žaidimą ir labai gerą žaidimą Eurolygoje. Ir nepamirškit, kad šiandien irgi jie buvo Pankoso, nebuvo Kavaliausko, irgi du žmonės, kurie yra svarbu žaidime. Taip kad, nu, jie yra tikrai labai, labai paigi komanda. Vienareikšmiai favoritas laimėti Lietuvos lygą. Tačiau žaidimas yra 40 minučių, tu eini ir kaliesi to aikštelį. Na, jeigu teisėjai dar leidžia kaltis daugiau, tai dar geriau yra. Na, tai ir nieko. Ką? Tai yra 40 minučių, 5 prieš 5, vyras prieš vyrą. Tai yra kova. Kovoji dėl kažko tai. Taip kad, na, kada bus, tada apie tai galvosim. Dabar yra, va, laukia Vytautas pirmos rungtynės išvykoje.
per šventes ir, ir viskas. O Žalgirį, nuostabų sezonas Eurolygoje tikrai jų ir tikrai demonstruoja labai gerą žaidimą. Brandų žaidimą, tikriausiai. Ir Juventus pergalė prieš Lietuvos rytą turbūt nenudžiugino. Na, ką aš galiu pasakyti, čia jau Juventusas, manau, gerai sužaidė, sužaidė geras rungtynės, nematėme jų, bet na, turnyrinė lentelė lipa ant nugaros, taip kad na, nėra ta. Nelabai galim žiūrėti į kitus, vis dėlto turim žiūrėti į save šioje situacijoje ir viskas.